Sausio pirma yra naujieji metai, rugsėjo pirma yra naujieji mokslo metai, rugsėjo 21 yra naujieji krepšinio metai, su kuriais ir norisi jūs visus pasveikinti šį. Pirmoji čempionuotuka ir klysta RJ Cole'as Deširobui, perdavimas pirmin ir Arnas Beručka pelno pirmosius susitikimo taškus. Arnas Beručka po driblingo iš už Zeino Watermano. Užtvaros smeigia tritaškį, jam nepavyksta įdėti iš viršaus. O Zeino Watermano tupelis nupučia kaip pūkus. Prieš jį nebepavelka, o nuo suolo pakilęs Martynas Pacevičius. Kytis ir Radzevičius. Žmogus pernai sužaidęs. Labai sunku prieš jį netumo žaidėjams. Į kraštą Baručkai, Baručko veržiasi ir pelno dar du taškus. Angliškai sakant, deflections apie kamulio pamušimus ir kokie jie svarbus. Ir dabar Klaipėdos Neptūnas. Tų kamulio pamušimus kartu pataikė 4 iš 5 metimų, likusi Vilniaus ryto komanda 0 iš 10. O Tomašas Pavelka. Viena pražanga bus baudžiami vilniečių baudų metimais. Ir pirmieji ąžuolo tubelio. Žino, kada kirsti, kada bėgti link krepšio, čia ta energija yra apdovanojama. Normantas Pelas. Buvo laisvas Gytis Masiulis akimirkai. Pamuštas perdavimas. Koks gražus perdavimas, liekantis tik 3 taškų skirtumu. Bui po driblingo. Dešiūras. Bui. Dešiūras. Septynėse ir rytas atsilieka vos 3 taškais. Dar ir koks blokas iš Deivono Greivs. 2 lengvus taškus, to nepadarai. Ir varžovai tada atkeršyje po 5 sekundžių. Stevenas Inokas bandė padaryti sunku net sugalvoti, ką būtent. Tiem, kas žaidžia krepšinio protmušius, na, tik klausykite šios informacijos. Stevenas Inokas dabar toli gražu nepavyksta. Dar kartą iš toli Stevenas Inokas. Pirmasis. Apsikeičia taškais juos rinkdami po vieną. Toliukėlas suranda gynimą siūlyšis, randa būdą už... Epizodas gynyboje priverčia suklysti Zeiną Watermaną. Oskaras Pleikys iš toli. Galėtų būti kokių pusryčių reklama. Prameta iš toli Gailius, gražiai plakas suranda gynimą siūly ir pas... Išgyčia Masiulio rankų. Gailius, pagavimas, metimas, 3 taškai su pražanga. Ir jeigu nesiseka daryti kažko kokybiškai, tada tiesiog bandai per energiją ir per agresyvumą laimėti. Savijos flagas. Neptūnas keičiasi prie visų užtvarų, Normantas lieka prie Šenavičių. Masiulis, rugsėjo mėnesį. Ir atrodo, kad jau kiek išmėtė tuos savo taiklius 3 taškius. Dešiūras Bui, Savijos flagas, iki galo, dar 2 taškai. Patinkui patenkinti. Bui iš toli, lygų, Dešioras Bui. Spaudžia Bui, šis išsaugo kamulį, suranda Watermaną, Watermanas Gailiui, 8 sekundės atakai, Gailius. Išmuštas kamulys iš jo rankų, perdavimas Watermanui ir Labanak Vilniau, Klaipėdos Neptūnas. Taip, kad Neptūnas buvo 100% verti šios pergalės nuo pirmos iki paskutinės minutės. Pernai jie čia laimėjo ąžuolo tubelio lemiamų metimų.